Įkvėpus sunkių dujų, Jūsų balsas smarkiai pažemėjo. įkvėpus lengvų dujų, Mūsų balsas paaukštėja. ar taip pat veikia su dudelėm? Jo, pasirodo veikia. Dudelė su sunkiom dujom. Dudelė su lengvom dujom. Švilpukas su tankiom dujom. Švilpukas su lengvom dujom. Butelis su tankiom dujom. Girdėjai, pakilo nata. Iš pradžios sunki, po to pakilo, kai išpučiau dujas. Butelis su lengvom dujom. Reikia laikyti aukšnikojom, nes dujos pabėgs. O kodėl tai veikia? Tai yra susijęs su garso greičiu dujas. Kuo tankesnės dujas, dažniausiai garso greitis jose yra žemesnis. Kuo lengvesnės dujos, garso greitis yra aukštesnis. Įleidusi butelį helio, mūsų banga gali sklisti greičiau dėl didesnio garso greičio šitose dujose. Taigi jinai atsitrenks į viršų į apačią daugiau kartų per sekundę, bus didesnis dažnis, mūsų nata paaukštės. Bet jeigu mes helį pakeisime labai sunkiom dujom, mūsų garso banga sklis labai lėtai. Labai nedaug kartų atsitrenks nuo viršaus į apačią, taip sukurdama mažesnį dažnį ir bus žemesnė nata. Taip pat veikia su plaučiais, taip pat veikia su visais pučiamaisiais instrumentais.